Džiaugiamės pergalę, pavyko kaip ir planavom prieš rungtynės. Galbūt duoti žaisti daugiau tiem žaidėjams, kurie mažiau žaidė prieš tai, padalinti krūvį. Šiaip, aišku, visada norisi dar geriau, norėjęs, kad gal gynyboje šiek tiek geriau užduotis vykdytumėm, bet natūralu, kai komanda susikrauna persvarį šiek tiek atsipalaiduoja ir nesinorėjo šiandien. Kaip sakant, žlugdyti gerų emocijų, gerai polėm, susikrovėm skirtumą ir laimėjom. Klausimai? Pradžiotis pras 5:12:10 pralaimėjo, tada matos petraukėlė, 19:0, man atrodo, spurtas. Petraukėlė pilotą žaidėjo, ar kas tai pasitikė? Na da, mes bandom, turim savo metodas, bandom išjudinti. Tiek, gal buvo šiek toks atsipalaidavimas, gal šiek tiek gynybai prasčiau dirbom po to. Tiek gynybai, tiek puolime sekės gerą tarpą. Natūraliai būna, nors tas yra negerai, bet natūraliai būna žaidžiant prieš silpnesnį užuovą. Žaidėjai yra linkę atsipalaiduoti. Aišku, čia paslapties kažkokias nėra. Komandų lygiai žaidėjų ir komandų pasiruošimo lygiai skiriasi. Ir tai buvo matyt. Na, aišku, gaila, kad pirmam kelinį tokią didžiulę atkarpą baisę praleidom daug taškų iš eilės ir po to jau be abejo buvo labai sunku žaisti. Na, bet džiaugiuosi, kad visiškai nesugriuvom. Stengiamės, dar kapanojomės, buvo neblogų momentų. Aišku, vėl, nu, čia jau kaip tradicija tokia gaunasi, kad prieš pat rungtynės iškrito mums pagrindinis žaidėjas, Rodas Kemforas, o mūsų kitas amerikietis Markusas Monro šiandien tik naktį parskrido iš Jungtinių Amerikos valstijų. Tai aišku, be treniruočių žaidė, jam buvo labai sunku. Na tai taip ir nežino pusę derinių, nieko nežino, tai mes šiandien taip galim sakyti labai primityviai žaidėm, nes be pagrindinio žaidėjo iš tikrųjų sunku, tuo labiau, kad neturėjom net laiko pasiruošti tiesiai prieš rungtynę, žmogus pasijuto blogai. Na, o šiaip tai sveikinu priešininkus, tikrai matosi, jeigu kiek mes jiem davėm galimybių būti laisviem, išmesti laisvesnius metimus, jie puikiai šiandien pataikė. Matos, komanda atsipalaidavo jau po Eurolygos sezono, žaidžia tokį malonų krepšinį. Visi, nu, kaip pasakyti, tos pamokos Eurolygos tikrai išėjo jam į naudą ir labai įdomiai žaidžia, gera komanda. Bet tai visi žino. Jis jau sužaidė antras rungtynės. Aš manau, nu, pakanka, aišku, jam dar sunku daug kur. Ypač turi problemų gynyboje dėl savo fizinio pasirengimo. Bet nu, jis mums tikrai yra nemaža didelė paspirtis po krepšių, mums visada trūko kažkokio žmogaus. Ir aš esu patenkintas tuo, kaip jis treniruojasi visų pirma ir kaip sužaidė kelias rungtynės.